Kaip pastačia vaizdas? Normal. Bleži, biškai daliauti stot, kai čia va važiuos normaliai nufumuosi. Pabandyk mašiną sek. Ai, normaliai. Nu, bled, bet tai koks pruoštas? Su padangom užsiu. Su šypa iš jų po liubom, pažiūrėk, jis eina, bled. Nu. O. Aaaa, bledima, maroziškai. Bet pohui toks, ne? Toks irgi tvarkingas. Aš tas... Dėk į Civic, na į tubamas, ką radai, bet. Ble. Kurva, čia mes nevietai.